Ilga kelionė į savivaldybę. Tai būtų galima pavadinti kelią, kurį nuo šiol privalės įveikti kiekvienas į pirmąją miesto instituciją susiruošęs žurnalistas. Pagal tvarką žurnalistai turi teisę gauti atsitinius leidimus. Jeigu jie susitarė su padalinio kažkokiu vadovu arba atsakymus, aš viešu. Prieš mėnesį savivaldybės administracija žiniasklaidos atstovus įtraukė į nuolatinių interesantų kategoriją. Norintiesiems patekti pas reikalingą valdininką, esą nebus sudaromos jokios kliūtis. Bus vardiniai terminuotieji leidimai be nuotraukų tiems, kas turi nuolat čia lankytis įmonių vadovai, sakykime, mūsų kuruojamų. Galbūt žurnalistai norim, kad būtų bereikalingas lankymasis savivaldybėje ir darbo trukdymas specialistams, kad va šitie dalykai sustotų. Šiandien paaiškėjo, kad žiniasklaidos atstovai pateko į eilinių interesantų grupę ir kas kart žengdami į valdžios olimpą, iš naujo privalės atlikti visus formalumus ir tik tuomet gaus vieną kartą galiosiantį leidimą. Žurnalistam yra galimybė užsisakyti tik vienkartinius leidimus. Pusę metų terminuotai leidimai nebus išduodami, kadangi yra padaryta speciali vieta kalbinti vadovus arba darbuotojus, tai žurnalistai turi skambinti į padalinį ir kviestis darbuotoją arba vadovą. Arba jeigu vadovas sutinka priimti pas save kabinete, jo referentė mums atsiunčia elektroninį paštų užsakymą ir mes išduodame vienkartinį leidimą, kuris galioja tik tą dieną. O kiek laiko trunka čia ta procedūra? Kadangi ką tik pradėjome dirbti, tai negaliu tiksliai pasakyti, bet leidimas, jisai, jeigu užpildomas prašymas, jis išduodamas per 2-3 minutės. Nepatingėjome ir nusprendėme patikrinti, ar išties pateksime pas norimą valdininką, kaip mums žadėjo per keletą minučių. Pabandžiu susisiekti su administracijos direktoriaus sekretore, ragelio niekas nekėlė. Po karštų įtikinėjimų, nurodymą duoti leidimą ryštasi suteikti vieno skyriaus referentė. Pralaukė bendroje eilėje ir užpildė prašymą. Maždaug po pusvalandžio galų gale gauname išsvajotą į vienkartinį leidimą. Sudėtinga leidimų sistema erzino ir tuos, kurie savo vizitą jau buvo suderinę iš anksto. Geležinio savivaldybės užtvaro neįveikė ir į savivaldybę užsukė Seimo narys. Yra tokių atvejų, kai buvo atimta akreditacija iš vieno kito žurnalisto už tam tikrą elgesį grubų ten, bet visumoje tai jie akredituoti. Ir jie, aišku, praeina tą įprastą kontrolę, patikrinama yra ten ar kas nors kokių nereikalingų sprogmenų ar ginklų neturi ir yra įleidžiami kaip ir visi piliečiai. O Seimo nariai visas, kaip ir numato įstatymas, į visas įstaigas, net ir prezidentūrą, nereikia jokių specialių leidimų. Seimo nario pažymėjimas yra kaip leidimas. Trijų rūšių leidimai įteikti 1200 savivaldybės bei jai pavaldžių įstaigų darbuotojų. Leidimais aprūpinti ir miesto politikai. Visa leidimų sistema ir informacija apie ateinančiosius saugantį duomenų bazę į miesto kišenėje atsiejo apie 150 000 litų. Reporterė Edita Norkienė, Kaunas.